Galimybė pažinti menininką ir patekti į pačią intimiausią kūrybos vietą – namus – tai lyg susitikimas su kūrėju ir pašnekėsiai skambant romantiškai pianino muzikai. Tokie namai, kuriuose daugiau nei 100 metų tęsiasi renesanso meistrams, prilyginamo kompozitoriaus ir dailininko Mikalojaus Konstantino Čiurlionio kūrybinio palikimo sklaida, kviečia lankytojus Vilniaus senamestyje pažinti menininko istorijos klodus. Žavėte žavė daugiau nei 400 įvairiausių muzikos kūrinių ir daugiau nei 300 paveikslų Lietuvai ir pasauliui palikęs genijaus kūrybos pėdsakas.